Nevyriausybinio organizacijų vaidmuo klimato kaitos politikoje yra labai svarbus. Be abejo, tai priklauso, ar nevyriausybinė organizacija yra tiesiogiai susijusi su šita tema. Pavyzdžiui, jeigu organizacija yra dirbanti su švietimu, neformaliu švietimu ir šviečia jaunus žmonės ir ne tik apie klimato kaitą, apie kitas aplinkosauginės problemas, tai ta įtaka yra tikrai tiesioginė ir labai efektyvi. Kodėl tai skiriasi ir kaip tai skiriasi nuo valstybės lygmens ar savivaldybės lygmens, kad sprendimai nevyriausybinės organizacijos priimami čia ir dabar ir žymiai greičiau ir pagrįsti būtent vertybiniu lygmeniu, kitokiu negu valstybinėje lygmenyje, nes valstybinėje lygmenyje sprendimai priimdami pagal faktus, pagal esamą situaciją būtent teisinėme lygmenyje ir jie užtrunka žymiai ilgiau negu nevyriausybinėse įstaigose, bet jie taip pat būna efektyvūs. Ir taipogi valstybinėme arba savivaldybių lygmenyje labai didelį įtaką daro politinė valia, jos turėjimas arba neturėjimas. Tuo tarpu nevyriausybinėje lygmenyje žmonės atėję su idėjomis, su savo vertybėmis gali padaryti labai didelį pokytį. Tai skatinam visas nevyriausybinės organizacijas, kurios galbūt nedirba klimato kaitos politikos priimimo sprendimuose ir niekaip nėra susijęs su šia tema, pažiūrėti šitą temą labai rimtai ir stipriai, nes jie, ten dirbantys žmonės, gali labai daug pakeisti vien dėl to, kad jie yra tokioje aplinkoje, kurie sprendimai priimami žymiai greičiau.